Panevėžio ekranas po dviejų savaičių pertraukos lygoje vėl stoja į kovą. Jau šeštadienį panevėžiečiai namuose bandys ant menčių parversti Šiaulių vienuolikę. Manau, kad per pertrauką laiko užteko viskam. Ir pailsėjome, ir draugiškas rungtynės sužaidėme. Dabar reikia bandyti kompensuoti tuos taškus, kuriuos praradome praėjusiose rungtynėse. Turime per likusias rungtynės iškovoti kuo daugiau taškų ir iškovoti kuo daugiau pergalių namuose. Tikimės, kad esame geros formos ir žaisime kokybišką futbolą. Rungtynės su Žalgiriu buvo nekokios, su Atlantu atrodėme neblogai, o šeštadienį su Šiauliais tenksimės žaisti aktyviau, nes neturime teisės prarasti taškų. Nors Šiaulių komanda prieš kelias dienas paliko net 5 žaidėjai, tačiau ekrano legionierius iš Ispanijos akcentuoja, jog varžovų nuvertinti negalima. Durante el partido de sábado me espero un equipo que se encierre atrás porque creo que han lo que está leyendo en el periódico creo que han treneriai pabrėžia, kad turime daryti kuo mažiau klaidų, kad jie prarasti kamuoliai nepridarytų mums bėdų. Jei rungtyniausime susikaupę ir nedarysime neapgalvotų sprendimų, galime laimėti. Después del partido de lo que pienso del Šiaulių, que contra el equipo grande Manau, kad Šiauliai ko gero žais atsitraukė į gynybą ir pulti bandysti kontratakomis. Negalime iš anksto nuvertinti nei vienos komandos. Dėsime visas jėgas, kad laimėtume. Aš asmeniškai noriu žaisti bent jau dvigubai geriau, kad išpildyčiau visus trenerių planus. Pero siempre pienso que tiene que ir a tope en todos los partidos. Šiuo metu turnyro lentelėje ekranas žengia trečias ir trimis taškais atsilieka nuo Atlanto. Šiauliai užima penktąją vietą. Ekranas žino, ko nori šios lygos. Turime pratesti komandos titulų seriją. Pergalė prieš Šiaulius mums būtų labai svarbi, nes tuomet neleistume atitrūkti Žalgiriui ir Atlantui. Priartėtume prie antros vietos. Po pertraukos čempionate Panevėžio ekranas vėl stoja į kovą dėl taškų. Birželio 15 dieną Aukštaitijos stadione ekraniečiai susitiks su Šiaulių vienuolike. Nelik užribyje, ateik į stadioną, praleisk šeštadienio popietę su futbolu ir padėk mėlynai raudonėms įveikti Šiaulius. Susitikimo pradžia 14 valandą, bilietų kaina nuo 5 litų.